Kovo 7 dieną Plungės rajono vietos veiklos grupė inicijavo susitikimą diskusiją tema "Socialinis verslas – galimybės spręsti vietos problemas". Į diskusiją buvo pakviesti bendruomenės atstovai, seniūnai, savivaldybės administracijos atstovai, nevyriausybinių organizacijų atstovai, biudžetinių ir viešųjų įstaigų teikiančių socialinės paslaugas atstovai. Pagrindinis diskusijos tikslas – išsiaiškinti teikimų socialinių paslaugų situaciją, socialinio verslo galimybės bei iššūkius, bendruomenių ir kitų nevyriausybinių organizacijų bendradarbiavimo su valdžia galimybės, teikiant socialinės paslaugas Plungės rajono savivaldybėje, bei aptarti bendradarbiavimo tikslus ir lūkesčius, vystant socialinio verslo iniciatyvas Plungės rajone. Plungės rajono savivaldybės vietos veiklos grupės pirmininkė Giedrė Kazakevičienė pristatė 2016 metų veiklos ataskaitą. Svarbiausias, aišku, buvo 16 metų pasiekimas, tai kad ta strategija pagaliau buvo patvirtinta. Tai dalyvavom, labai trumpai tik tai, dalyvavom pirmajam atrankos posėdį kovo mėnesį ir mūsų strategija buvo įvertinta 94 balais, turbūt žinot. Buvo kažkiek nuimta balų, 3 balai buvo nuimti nuo SDG analizės ir 3 balai buvo nuimti nuo pasiekimų rodiklių, reikėjo ten tikslinti. Tai va, po strategijų buvo tikslinta strategija gruodžio mėnesį, dar ir birželio mėnesį dalyvavom antram projekto atrankos komiteto posėdyje. Ir strategija dar gavo papildomai 3 balus, tai iš viso jinai buvo įvertinta su 97 balais, tai ta strategija buvo patvirtinta. Tie 3 balai kažkaip niekaip nepavyko pasiekti, tai būtent tos SDG analizės ten pritempti prie to, ko reikalavo tie nepriklausomi ekspertai. Nors ir ginčytinis klausimas buvo, bet yra kaip yra, rezultatas gavus, kad jeigu matėt pačioje ataskaitoje, ten gan smulkiai surašiau, tai tų patikslinimų buvo tikrai daug, buvo ar 3 patikslinimai 15 metais, 3 patikslinimai 16 metais, po to po projekto atrankos komiteto, kai buvo rugpjūčio 9 dieną pasirašyta paramos sutartis strategijos įgyvendinimui, dar buvo papildomai patikslinimų, turbūt 3, nes reikėjo koreguoti ir intensyvumą privataus verslo subjektams, keitėm, truputį reikėjo daugiau aprašyti tinkamumo sąlygų, atrankos kriterijų tikslinti. Tai va, tai tų tikslinimų tikrai per tuos 16 metus buvo gana nemažai, bet, aišku, rezultatas, tai džiaugiamės, kad rugpjūčio 9 dieną buvo pasirašyta paramos sutartis. Kita iš mūsų veiklų, čia matot skaičiai, kuriai sumai buvo pasirašyta vietos plėtros strategija, tai viso dabar bus nuo 16 iki 23 metų išdalinta paramos, matot, 1 624 000 ir galutinai strategiją turėsim užbaigti iki 23 metų, nors mes pačioj strategijoje, aišku, ten optimistinį variantą esam nusimatę iki 22 metų užbaigti. Čia jau visiškas, kaip sakant. Ataskaita buvo tvirtinama balsavimu, visi dalyviai balsavo už, todėl ataskaita buvo patvirtinta. Diskusijos moderatorius, uždarosios akcinės bendrovės SP Consulting direktorius Dalius Žilinskas apibūdino socialinio verslo sampratą. Svarbus tas momentas yra realiai vienas, tai kad yra verslas. Tai turi būti verslas, vienokia ar kitokia forma. Iš kitos pusės, kiekvienas, praktiškai kiekvienas bendruomenės verslas ar verslumas, jis yra socialinis. Tai dabar labai trumpai norėčiau pasakyti, kokie yra pagrindiniai tie kriterijai, kad ta vienokia ar kitokia veikla, jau skaitytųsi kaip socialinis verslas. Ką yra privalu toj savo veikloje daryti, kad mes jau galėtumėm galvoti, kad mes jau esame vienokia ar kitokia forma socialiniai verslininkai. Tai vat yra tie 3 tokie kertiniai aspektai, kuriuos reikia atitikti. Tai yra tas pirmas verslumas, antras ir socialinis ir trečias yra valdymas. Pirmas tai yra verslumas, tai turime omeny, kad mes
savo toj veikloje, savo tame socialinėme versle, savo tame modelyje, savo toje veikloje turim gauti pajamų iš ūkinės komercinės veiklos. Ūkinė komercinė veikla tai yra ta veikla, kurią mes sugalvosim ar teikti paslaugas, ar gaminti kažką, prekes pardavinėti, ar dar kažką veikti. Jokių būdų socialinės išmokos, paramos fondų kažkokios lėšos, nežinau kaip čia vadinasi tos išmokos, dabar tiksliai, kurias moka už globojamą vaiką, ar ten duoda, nežinau kaip čia teisingai pasakyti, tai neįsiskaičiuoja jokių būdų į pajamas. Jeigu mes sugalvojom, turiu socialinio verslo idėją, imu 5 vaikus, gaunu 1500 eurų kažkur, ne? Nu, daug maž už kokį 700 susisukam, o visą kitą jau kaip ir navaril, kaip sako, ne? Tai jau va čia yra verslas. Ne, tai nebus mūsų socialinio verslo modelis, tai nebus mūsų socialinis verslas. Socialinis verslas privalo veikti ir vykdyti ūkinę komercinę veiklą ir generuoti iš to savo veiklos pajamas. Ne mažiau kaip 50% visų organizacijos pajamų turi būti iš tos veiklos. Kokią tą veiklą sugalvosit, kokią ją suplanuosit, tokia jinai ir bus tinkama. Kitas yra kriterijus, tai socialinis. Socialinis tai mes turime arba spręsti vieną ar kitą, ar 10 ar 100 socialinių problemų. Mes turim problemų ir mums ją reikia spręsti. Arba turim poreikį. Mums reikia. Kažkam reikia, kaimynam reikia, mūsų gyventojams reikia, mūsų kaimo, mūsų rajonų, mūsų teritorijos vaikam reikia. Reikia visko, tik tai vertinkim tai, kad tie žmonės, na, jie jau yra gal šiek tiek, jeigu galima tai pasakyti, vieną formą nuskriausti, jie yra šiek tiek, na, ir išdirbti. Dėl to, nu, čia jau reikia su jais šnekėti, bet čia jau kiti dalykai ir čia jau gal psichologai ar specialistai paaiškins, kaip reikia su jais kalbėti. Ir trečias yra valdymo aspektas, kurį minėjau, tai kad tas valdymas, du momentai tame valdyme. Pirmas, tai yra, turi žmonės, kurie dirba, turi gauti atlyginimus ir atlyginimai turi būti konkurencingi, mes negalim ten rodyti jiem pusę etato ant minimumo. Mes jau turim sugalvoti tokias veiklas, kad mes sugebėtumėm savo tą veiklą, verslą, socialinį išlaikyti, vystyti, plėtoti ir kurti darbo vietas ir jas išlaikyti ir mokėti atlyginimus, konkurencingus. Suprantu, kad mes galbūt negalim dabar kurdami, galvodami, planuodami, sukurti vienokį ar kitokį verslą ar veiklą, kad galėtume mokėti tiem žmonėm, kurie dirba ten po 1000 ar 1,5 eurų. Ne atlyginimą. Bet gal mes galime nebūtinai tą minimumą, gal galim 400 jau žiūrėti, kažkaip suplanuoti, sudėlioti. Bet tai turi būti. Ir tai turi būti pajamas. Iškilo klausimas, kuo įprastas verslas skiriasi nuo socialinio verslo. Verslas realiai yra orientuotas į pelno generavimą. Į pelno siekimą. Aš šiuo atveju 50% už savo pelno sugrąžinsiu į socialinę verslą. Aš dabar žiūrėdama tą prašymą, bent jau atsiprašau, gal mes neturiu laiko gilintis, bet ar ne, aš suprantu, kad aš galiu turėti autobusiuką, pas mane kaime yra vienas neįgalusis su vežimėliu, aš tą vieną neįgalų į dializę nusivešiu ar dar kažkur tai ir realiai aš 95% galiu pajamų generuoti iš ūkinės komercinės veiklos. Teikdamas normalias pavežimą, vieną žmogų turėsiu kaime ir jį pavežiosiu neįgalų. Viskas. Ir aš atitinku kriterijus. Taip? O visas kitas... Aišku, kad taip. Aišku, kad taip. Aišku, kad taip. Ir žiūrėkit, dar ką noriu pasakyti, labai svarbu, nes matau, kad vėl nesuprantam. Pajamas mes neprivalome generuotis iš to socialinę atskirtį ar pažeidžiamo sektoriaus. Jokių būdų. Tai neturi būti, kad mes tik iš jų galime įpinti. Mes teikim tą pavėžėjimo paslaugą, kaip paminėjau, kitiem, visiems, kam reikia, ne? Tai dalyvaukime rinkoje, vežiokime žmonės, vežiokime delegacijas, vežiokime grupės, vežiokime ekskursijas ir nesocialinės, sakykime, tuos asmenis, ne vežiokime. Tai dirbkim darbuokimės, čia nėra jokios problemos. Bet tai čia tam ir yra, kad uždirbti tas pajamas iš komercinės veiklos kitiem teikti, kad tu turėtum tas lėšas suteikti tiems socialiai pažeidžiamiems, kad tu turėtum tų lėšų, kad tu turėtum per pusę kainos jiem užteikti. Tam ir turi uždirbti tas iš komercinės veiklos. Tai reiškia, mes, tai galbūt ta kaina yra reikalavimai. Koks būtų klausimas konkrečiai? Kuom skiriasi normalus verslas, pelną generuojantis nuo socialinio verslo, tai 3 man pasakė, tie 2 realiai tinka visiems verslams, tik vienas dėl pelno generavimo. Ir dabar jūs man pasakėt, kad pajamas aš turiu skirti 50% subsidijuoti įkainiui, paslaugų įkainiui tam atskirtajam.
Galite jūs subsidijuoti, galite jūs nesubsidijuoti, teikti netgi visiškai jam nemokamai tas paslaugas. Arba realiai nėra jokių reikalavimų, jis tik pat už tą kirpėją susimokės. Lygiai taip pat jis gali susimokėti ir gal dar nedvigubai brangiau, gal jis gali susimokėti. Tai mes šito nereglamentuojame. Jokių būdų niekas nesako, kokios pajamos ir iš kur turi būti ir kokie įmonės. Tai yra ekonominė ūkinė veikla.